Love is love. Love is love. Adios. Gražu, gražu. Bet kai atsisėgi po lapinę ir gamtoj būni, tai viskas dar gražiau. Nuo pagalio. Jo. Pagaliu. Nu, dar aištiesis. Ne, o paskui kaip praeitą kartą. Atsigulės dar. Bet pranykų daug. Jo, greitai. Taip baseinai pirtis. Greitai. Išvaikštum. Tai gali sudėti kuo daugiau. Gerai. Žibėtų nugarytę. Aš jėtinę dalyną. Jo, šiaip. Jaučiu būtų gerai šiaip atdrėksnės deltos, kur pas mane yra skausmas. Bet jeigu ten, kaip sakė Juozas, tas kapsulis įplyšimas, tai čia bet kokia reabilitacija nelabai padės. Operacija. Ir buvo daugiau kardių, kad dėtų. Nes buvo daugiau kardių, buvo lengvesnė reabilitacija visam kelimu, rotacijam, visam jeigu kapsulis įplyšimas yra. Dėda arba 3 arba 4 kardijos, kad prieš šį visą laiką padėtų daugiau, tada judesys daug lengvesnis ir rizika mažesnį nutrūkimą. Šitų dalykų niekas universitete nemoko. Kas sako, kad šiuo dalyku taikyti taurį? Tulpių dėlio? Šitų taurį dėlio? Nu. Bet čia priekis labiau jauti, matau jau iš karto. Tai ir traško dar šiandien, kaip jie nujudėsiu. Ir paskui ir į priekį ir atgal. O paskui tiesiog stengiasi kuo pats daugiau į viršų iškelti po to. Užtemt? Jo, bet atsargiai prie nesveikas tau. Atleis taurį. O, ir lengva. Viršui visada iškvėpi, apačio leidį įkvėpi. O 4 minučių ateisiu. Jau. Ir ant žasto.
Įdomu, kaip dešinė, turėtų teoriškai būti mažiau skausmingas. Čia, ką turi daryti, vauvuotis. Vauvuotis, ne? Vauvuotis. Tik čia, vakar, kur va čia raumenis praėjo, tai čia yra raumeniniai grinai, čia vauvuotis jau turi. Mhm. Nu jo. Nes kas dirbu visą laiką tavo priekinį raumenį, išmetiškia tavo visų apatinį. Jo. Tai va todėl ir ten skausmas ir eina tau todėl. Skriaudžia čia jėtus, jėtus. Gerai, atsisės. Tai jau nieko esą? Ne. Nedūsti. Dar ne. Kaip čia? Pusė vėmė. Koks spartumas. Aha, kad yra. Ne. Nėra to jau viso sąstingio tokio didelio. Reina so. O, daug lengviau viskas ir čia. Nu va. Čia jau nesantuoja koncentracijos stovyklo. Ne, viskas. Ačiū, ačiū. Prašau. Svarbu, kad čia man... Tai keistas jausmas net dusina. Ne, aš pati, kas dvi savaitės darau irgi, nes man kakla taip surakinė yra, kad iki to nejaučiu, tai normaliai. Tai irgi darau, tai... Bet aš jau ant maksimumų varau. Viskas atkankino, atkankino. Nu, aš dabar vienas kamuolį, tai galiu ir be kaukės. Ir dabar paskutinė procedūra. Šiaip vienas smagiausių, čia guli kaip čia vandens lovo. Ir iš apačios duoda srovė. Ir jinai taip tolygiai eina zigzagais per visą kūną nuo kojų galiukų. Iki pat kaklo, tai taip atrodo lyg kažkoks svetimas žmogus tave minkytų iš nugaros, bet realiai guli ant vandens lovos. Dabar srovė grįžta čia viršui. Tai va, ką pasakė, tai kad reikia iš dalies, nu, liaudiškai tariant, sutepinėti sąnarius, kas liečia kelienius. O mano petis, tai jeigu yra ten tikrai tas yra kapsulės įplyšimas, tai gali reikėti mikrooperacijos. Tai kas liečia atsistatymą pečio, nu, yra neaišku, kol nėra MRT.
Nes tu čia gali tas procedūras skirtam pečiui ir čia gydyt, bet jeigu yra tas įplyšimas, nu nelabai kas ką padės. Tai toksai dar viskas ant klaustuko. Bet šiaip gerai, palisėjau. Nu, 16 dar liko. Iš viso šitą procedūrą 20 minučių. Ten baseinas. Tada dar pietus, pavalgau ir lekiam atgal namo į Kauną. Gerai, ačiū, visi gero. Home sweet home. Niekas nepasikeitė. Aš tik tais. Truputį. Atsivežiau lauktuvę iš... iš sanatorijos. Jo, biški yra. Pasigražinau žodžiu. Dabar jeigu čia nais užsipiešiu žvaigždės, tai atrodyčiau kaip iš kalėjimo. Vadeiva. Čia atsiminimas, kad pasibuvau sanatorijoje. Buvo gal truputį skausminga, bet finale neblogas kartas. Pirmą kartą sanatorijoje vertinu neblogai. Dabar prasidės darbas toliau tik su pačiu savimi, gumom, deliukais. Žodžiu, reik pradėti testą darbą, užbaigti, reabilituotis pačiam jau. Nes kaip ir daktaras sakė, reabilitacija yra komandinis darbas. 50% daktaras, 50% pacientas turi prisidėti prie reabilitacijos. Tai neužtenka vien pavaikščiot masažus ir atsistatyti. Ne, reikia ir pačiam pridėti nemažai rankos prie pratimų. Ar tuo pačiu Askanas man parašė, padėkojo man, kad va, jį taip gražiai paminėjau per vlogą ir jums visiems perdavė linkėjimus. Sakau, ačiū, sakau, ta prasme, čia tu esi hero, aš tai tik pašnekėjau per vlogą. Turėjo biškį avariją, slydo nuo kelio, krito, apsilankė Švedijoje poliklinikoje, ligoninėje apsilankė, patikrino, nu, kaip ir nieko, tik stiprus sumušimas, tai ten šiaip netaip vėl sėdo ant dviračių ir nuvažiavo. Tai kaip dabar ir nieko, bet žodžiu, turėjau tokį įvykį. Nu, vis tiek ten kelias padengtas pusiau ledu, tai yra reikalų mindvirati. Ir kalbant apie sniegą ir ledą, vienas iš mano sekėjų, Romas, aš su jau buvau susirašęs per elektroninius laiškus, ir mes išneikėm apie Antarktidą. Ir jisai buvęs Antarktidoje. Ir sako, aš jau amžiuje žmogus, nežinau, kaip tau atsiųsti nuotraukas, nes ten kažkaip, sako, gal disku galiu. Nu, sakau, gal ir disku. Tai atsiuntė nuotraukas iš Antarktidos, jo paties darytas nuotraukas. O aš Antarktidą turiu įtraukęs į savo sąrašiuką. Oi, korona. Tai reikės prisėsti ir pažiūrėti, ką jis yra pafotografavęs. Pas Urbono knygoje prisižymėjau pilną vietą, kur man tiko, patiko. Ir yra ryšių su mano suvokimų gyvenimo ir pamąstymų, tai visą laiką pasibraukiu, jeigu kažkas patinka, paskui greit atsiverti, o, paskaitai. Nu, stipri knygelė. Eidau, kaip sakoma, laižytis žaizdas, jums gero vakaro, ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą ir susimatysime ir to bičiulį. Čiau.